Lietuvos 1998 metų gimimo rinktinę. Už 16, galim sakyti, visus 17. Turbūt matėt mūsų burtus, žinot, mūsų grupė, Ispanija, Slovakija, Luksemburgas, Lietuva, taip kad ruošimės, metus laiką turim ruošimės. Man šiek tiek nepasisekė po tokios paskaitos šnekėti yra labai sunku ir emociškai ir visaip kaip. Galbūt turėjo biškį viskas kitaip sudėliot, bet kadangi maniežas yra nėra užimtas ir nebuvo kaip kitaip taktinių dalykų pademonstruoti, taip kad dabar yra kaip yra. Toliau, ką noriu pasakyti, kad čia prieš tai frazė nuskambėjo, kad aš dabar jaučiuos na, kaip dėstytas, aš jaučiuos kaip treneris, kaip mokinys. Daugumas kartu žaidęs, kartu esam susitikę kaip treneriai priešingose pusėse. Daugumą jūsų tikrai pažįstu ir senai, ir gerai pažįstu, taip kad nesu aš čia kažkoks mokytas, nesu kažkoks kažkas aukščiau jūsų, esu vienas iš jūsų, paprasčiausiai manęs paprašė kažką pasirinkti ir pabandyti kažką jums parodyti. Galbūt kiekvienose kursuose, kiek tenka būti, aš kažką, jeigu žmogus nori, jeigu nori mokytis, visą laiką žinių turėti, tai visą laiką kažką surandi. Tai kažkokį pratimą, tai kažkokį niansą, tai kažkokį dalyką, tai kažkokią frazę, kur gali panaudoti savo kasdieniniam darbe. Taip kad tikiuosi, jeigu jūs kažką pasisemt, paimsit iš tos mano trumpo pristatymo ir iš pratimų, tai bus man tikrai malonu. Čia noriu pasakyti dar, tie vaikų aš nesu jų matęs, sakykime, jie gal tų pratimų kažkokių nėra darę. Galbūt niansų tokių bus dėl organizacinių dalykų, taip kad prašom irgi žiūrėti į liberalį. Plius čia bus, nebus tai, kad treniruoti ne kažkokia kur, bet bus atsaklas kažkokie nuo paprastesnių pratimų prie sudėtingesnių pratimų. Dabar apie temą, jo. Aš truputėlį parodysiu video ir paskui apie temą pašnekėsiu. Kas yra šiuolaikinis futbolas? Ne? Mes vis dėlto turim, kad ir prieš tai Vytas sakė, ne, kad iš Islandų mokykimės jau Islandų, turbūt eina į tą elitą futbolą, ne? Kur kas rauja, tai yra ir prieš tai seminar pas Gracijų buvo, kad aerobinio darbo vis mažiau, jau 45% tik taip rungtynės yra aerobinio darbo. Yra vis rauja, viskas daug greičiau, galingiau, daugiau techninių elementų, techninių taktinių elementų sintezė, kur yra, aišku, mes vėl galim sakyti, mes dažniausiai renkamės žaidėjus į komandą ne taip, o lipdom taktiką paskui, kaip susirenkam žaidėjus, o ne, kad rinkti komandą žaidėjus, kurie išpildytų mūsų taktiką, jo. Bet vis tiek aš galvoju, kad mes turim mokytis iš tų gerų dalykų, iš pozityvių dalykų. Tai va. Teko nemažai irgi kursuose būti ir viena iš tokių buvo, kad yra statistika paskutinių 3 metų čempionų lygos. Iš greitų kontratakų įmušti įvarčiai. Čia yra čempionų lygos 10-11-12 metai. Tai yra beveik trečdalis įvarčiai yra įmušama iš greitų kontratakų. Tai yra gan didelis ginklas, tai gan efektyvus ginklas. Yra vienose iš kursuose buvo ta tema nagrinėta ir top trenerių pasisakymai, ką jie galvoja apie kontrataką. Ne? Turbūt nereikia pristatinėti, žmogus daug metų pradirbęs ir pačiam aukščiausiai įvykai, kad perėjimo greitis yra šiandieną daug didesnis. Daug didesnis, o kontratakose dalyvauja 4-5 žmonės. Taip kad tas šiandieną vienas iš svarbesnių dalykų. Antras žmogus, kurį irgi, sakykim, kad kas yra greitas perėjimas, kurie svarbiausi aspektai pagal šitą žmogą, kas yra greitas perėjimas, tai gynybos restruktūrizavimas ir greičio, individualaus greičio panaudojimas prieš priešininką. Ir, sakyčiau, jaunas šiuolaikinis treneris, kuris
jo žaidimas, ypač praeitą sezoną, jo žaidimas prieš Realą, prieš Barceloną, Borusijos žaidimas, tai turbūt labai, labai tiksliai ir efektyviai parodė, kas yra greitas perėjimas pradus kamuolį, greitas perėjimas iš gynybos į polimą. Taip kad čia yra šiuolaikiniai ginklai, kurie mano nuomonė yra labai svarbus mums, kurio mes žaidžiant tarptautinės varžybos vis tiek priversti didžiąją dalį gintis. Ir jeigu mes sugebam, čia vėl neparodėm tą momentą, nei šią parodyt, kur Sirgidas įmušo su Olandija įvartį, per tris pasus mes perėjom per visą aikštę, aišku, plius individualus meistriškumas, mes pelnėm įvartį per Olandiją. Yra efektyvus ginklas, kurį panaudojo mūsų rinktinė 19. Sakykim, pagrindiniai veiksniai lemti sėkmingą kontrataką. Šis žmogus turbūt geriausiai iliustruoja paskutinės varžybos Švedijoje, Portugalija, antras įvartis, per tris pasus įvartis, nulėmintis, kad Portugalija, sakykim, papuolė šiandien į pasaulio čempionatą. Taip kad tie patys geriausi veiksmai mes turėtumėm iš jų mokytis, galbūt turėtumėm vaikams tos dalykus parodyti. Mes bandom tos dalykus rodyti vaikam, kad jie mokytųsi iš geriausio, jie to labiau šiuolaikiniai vaikai, jie turi, jiems patinka, Ronaldo, Messi, ar dar kai kurie savo turi sektinus pavyzdžius, taip kad rodymas jiems tų dalykų tai irgi yra vienas iš jų mokymo būdų. Tas lietuviškas terminas perimas ir šiek tiek galbūt netitinka, tas yra angliškas terminas tranzicija, jo, kuris, sakykime, labiau atitiktų tos dalykus, kur šiandien akcentuoja mane, tai greitas išėjimas iš gynybos į ataką. Kas lemia, kokie veiksmai lemia. Tai bus veiksmai, čia aš pats verčiu iš anglų kalbos, tai galbūt šiek tiek netiksliai, bet čia mes futbolo žmonės, visi turbūt supranta bendras frazės, bendrus siūlymus. Perimo greitas yra, kaip taigi mes viską padarom. Toliau. Tai bus veiksmai pirmin. Pirmi veiksmai svarbiausiai. Nes didžiulė problema ir Antanas Nedos pamėlo susidūrėm, kad laimėjus kamulį visą daugumą centrą mūsų saugų žiūri atgal. Išlaikyti kamulį, neprarasti, pirmas pasas eina atgal. Norint padaryti greitą išėjimą į priekį, greitą ataką į priekį, reikia pirmo perdavimo į priekį. Ir labai sunku vaikus, ir dabar sunku vaikus priversti, kad jie žaistų pirmą perdavimą į priekį. Tas yra būtina sąlyga. Daryti greitai kontrataką. Paramos kontratakai pusula, tai yra tas, sakykime, kad atidavęs kamuolį dar kažkas judėtų link polė, padėtų jam ir jis atsilžais atgal, bus perdamas į kraštį vieną pusę ar kitą. O aš, sakykime, kad neatidaviu ir nestoviu ir nežiūriu, ką tas vienas polės apeis, neapeis visą komandą. Aišku, reikalingas sprogstamas, greitis sprogstamas bėgimas. Irgi žaidėjas, kuris turbūt geriausias šiuo metu pasaulyje to, kad bėga sprokstamas greitis, sprokstamas bėgimas, kuris išnaudoja savo kardiotą gamtą motiną kardąją. Aišku, didelis kamulio greitis, jo, ką mes turime omenyti, didelis greitas kamuolys, aš kaip sakau, ir kartais galbūt ne visi tą vaikai supranta, greitas kamuolys, tai reiškia, kad perdėjimai tarp gynėjų, tarp saugų turi būti greiti, ne? Didelis kamulio greitis. Visą laiką kamuolys greičiau nuriedės, negu tu nubėgsi su kamuoliu. Tai va tas didelis kamulio greitis. Minimalus perdėjimų skaičius, kad ko sakau, dar tas pavyzdys, grato įvartis, per tris perdėjimus nuo vartininko buvo pasiektas įvartis per visą aikštę. Tai va, tai yra minimalus perdėjimų skaičius pasiekti tikslas yra įvartis. Aišku, greitai sprendimų ir kas svarbiausias turbūt užbaigimas. Be jo irgi neįmušinimų. Čia kontratakos apibūdimas, jis galite rasti knygoje, taktinį knygoje, kuri yra, daugumą jį turit. Ir irgi aš galvoju, kad tas yra svarbu žinoti mums treneriams ir dar svarbiau vaikai, kad žinotų tuos dalykus. Jo, mokymas. Čia irgi iš praktikos darė matranką į tą rinktinę. Ir stovyklose aš vaikų klausiu, aš tai dar pasakysiu, kad teko Turkijai būti pasaulio U20 čempionatas buvo, ten buvo kursai, jaunimo elito kursai, ir teko būti ir ten buvo, yra
techninės analizės grupės, ten yra dažniausiai rinktinių, jaunimo rinktinių treneriai, kurie daro techninės analizės, jas paskui ir UEFA puslapį yra viską. Ir ten jie buvo paskaita ir tokia buvo klausimas užduotas. Ten, tam čempionate tapo čempionas prancūzai, pagrindinis žaidėjas Pogba, dabar Juventus žaidžia čempionų lygui, muša įvartį šiandien 23 metų. Tai va, buvo užduotas klausimas, kur toliau futbolas eina, kur eis toliau futbolas, nu, nes 20 mečiai žaidžia, pasaulio elitas, po 5 metų jie bus pagrindiniai žaidėjai, jų nuomonė, kur ateities futbolas, kas bus pagrindinis raktas, faktorius, kas bus toliau. Tai jų nuomonė buvo, kad tai bus perėjimas. Perėjimas ateities futbole, tai bus perėjimas. Kaip greit, nes dabar taktiškai jų komandos pasiruošė įdėjimai, disciplina, Afrikos komandos yra galingos, greitos, jau europiečiai treneriai ten treniruoja, jiems įdėgė taktiką. Tai pagrindinis dalykas jau buvo nuomonė, kad bus ateities futbolas perėjimas, tranzicija. Tai reiškia, kaip greitai komanda susirantuos išeit laimėjus kamuolį į ataką ir kaip susirantuos praradus kamuolį, ar spaudimą toliau darys, ką toliau darys, tai va. Perėmėme pagrindinis dalykas ateities futbole, taip kad mes turim irgi tą kažką žiūrėti, daryti, bent jau bandyti daryti, kas yra geriausia. Mokymas. Aš žinau, kad Lietuvoje sunki situacija yra, patikai tikrai žinau, pats susidūrė su darbu žiemą. Taip, dabar dar geras oras buvo, galėjom kas dirbti, nes dangas turim, galėjom dirbti, ateinam į salės ir 4-5 mėnesiai dirbam salėje, ne? Tai apie kažkokią taktiką, dar kažką mes galim kalbėti, ne? Tai yra sunku, galbūt didžiausia mūsų bėda, bet nu, ką dabar darysim, nieko nedarysim. Taip, kad technikos mokymas kartu su taktikos mokymu ir pratimui greitai mąstyti, orientuoti ir kintančią aplinką. Šitą galim daryti salėje, ne? Aš daug mes šnakam ir su savo treneriu Šiauliuose, ką daryti salėje, ne? Žaidžiant salėje, dabar ten čempionatas, 2001, 2000, jau kitais metais turi žaisti 11 prieš 11, jie dar salėje turi žaisti, ne? Tai va, salę galbūt išnaudokim tam greitam mąstymui, ne? Nu, nežaiskim 4 prieš 4 visą laiką salėje. Žaiskim 6 prieš 4, 4 prieš 2, 4 prieš 3, kažkokie pratimai, mąstymai, kažkoks žaidimas užduotim, atsilašimus negalinių vartų, tada galima smūgiuoti. Nu, aš sakyčiau, verskimės iš to, ką turim, nes iš tikrųjų taktikai dirbti žiemą yra labai sunku. Gebėjimai pasirinkti veiksmą pagal situaciją. Ir aišku, aiškinimas, kodėl reikia vieną ar kitą veiksmą. Mes labai bandom tokį dalyką daryti, nes trečiadieniais turim vieną dvi treniruotės, vieną iš kurių yra teorinė treniruotė. Antradieniais rodo čempionų lygą ir aš duodu kiekvienam vaikui, ta prasme, polėjai žiūri vienos komandos arba kitos komandos polėjai, saugai saugus, gynėjai, vartininkas žiūri ir jie per tą treniruotę, tą, sakykime, teorinę treniruotę turi pasakyti, kas buvo gerai tose varžybose, jų nuomonė, kas blogai. Tai va, tai irgi skatina juos mąstyti, skatina žiūrėti futbolą ne po fan, kaip sakant, tik tai taip savo pasižiūrėti, bet skatina, kad jie žiūrėtų, mąstytų, galvotų, ką reikia daryti, nes, kaip sakė Antanas, futbolas žaidžiamas su pėda, o aš dar sakau, kad futbolas žaidžiamas su smegenim. Taip, su galva, Jonai. Su galva, taip kad... Bet jeigu ta galva, tu išėjai. Ne, tas paskui. Tai va, jeigu, bet mes jeigu jie nieko nedėsim, tai jinai bus tušė. Jeigu mes neversim jų mąstyti, analizuoti, čia Vytas apie analizę pasakojo visai neblogai, bet sakau, paprasčiausiai, čia gal tas jau tapas yra sudėtingesnis, duokit žiūrėti čempionų lygą, arba rinktinės varžybos ir pamatysit, iš pradžių labai sunku. Sunkiai surezgė du sakinius apie savo poziciją, ką reikia daryti toj pozicijoj. Kaip jūs treneris mastot, nu, kaip jūsų komanda turėtų galbūt žaisti, ne, aš nesakau, kaip, kad čia kaip aš, ne, arba dar kažką. Kaip jūs treneris mastot, ką jis gerai padarė, ką blogai padarė, kokią taktiką pasirinko, kaip ta taktika tiko, netiko, tą turim daryti, tada paskui mums rinktinių treneriams yra iš tikrųjų lengviau. Nebereikia aiškinti, kas yra elementarus dalykai, tranzicija, taip toliau, taip toliau. Taip kad tie dalykai yra
labai svarbus. Ir aišku, aš vis dėlto tą punktą irgi norėčiau labai improvizacijos skatinant. Labai mes kartais norim, kad tu duok pasą, nevaryk viens prieš vieną ir aš pats save kartais pagaunu, kad jau nori šaukti, kad keis pusę, ne, o jis, op, padarė ne taip, kaip turėtų būti logiška, ne, pakeis pusę, bet jis dar pakišo ten viens prieš vieną šie žmogus. Taip kad mes tą turim irgi, nes šiandienai patys matot Lietuvoje, trūkstant improvizuojančių žaidėjų, improvizuojančių techniškų žaidėjų, kurie taktiškai mąstytų, galėtų tada perdėmai viską. Taip kad čia irgi nuo mūsų turbūt visų tas priklauso, kur kad mes improvizacijos skatinimas, kad drąsiai vestų vienas ant vieno, tam tikrose zonose, tam tikrose pozicijose. Taip kad tą dalyką vis dėlto turėtumėm skatinti, išlaikyti, nes be to nėra to grožio futbolo ir taip toliau. Gerai, štai keletą, aš dar kartą sakau, čia tie pratimai galbūt jis bus ir žinomi, ir dar kažkas matyta, kažkas galbūt nematyta, tai bus pradžiai tokie paprasti pratimai, du prieš vieną, čia bus po trenerio signalo, jie pasuojasi tarpusavį, perdavimą duoda, po trenerio signalo pirmas perdavimas į priekį arba pirmas lietimas į priekį ir greitą ataką užbaigti, vienas gynėjas. Skui du prieš tris, toliau bus. Toliau pabandysim kvadratas vidury, keturi prieš du, po perėjimu, pirmas pasas į priekį poliojai. Čia yra pradžioj be pasipriešinimo, pas to galim dėti pasipriešinimo du gynėjus arba vieną gynėją. Čia aš tik irgi tą parodau struktūrą, ką mes darom, tai o daugiau visokia, ką jums reikia, reikia, kad jungtus kraštiniai, nereikia, kad jungtus kraštiniai, čia jau jūs patys. Dar kitas pratimas, 4 prieš 4, po signalo į ataką į vieną pusę arba į kitą, irgi gali su pasipriešinimu, ar be pasipriešinimu. 4 prieš 4, po signalo pirmas perdavimas į priekį, polėjai, o be pasipriešinimo, su pasipriešinimu, taip toliau. Ir po to bus žaidimas su dviem kamuoliais, vienas kamuolys pas trenerį. Aš laikau kamuolį, jie žaidžia 9 prieš 9. Po signalo aš duodu kamuolį, kad jie pradėtų greitą kontrataką. Irgi. Ir kad padarytų greitą ataką už užbaigimą. Šiandien daugiau akcentą dėsim, kad darysim, kad jie ataka. Ne, mes nežiūrėsim gynybinių funkcijų, nežiūrėsim, kaip gynėjai stovi, kaip toliau. Čia yra šiandien akcentas tik tai ataka. Tai va, ačiū išdėmesi, ar yra dabar klausimų, nes paskui turbūt mes nebeturėsim laiko klausimą. Nebeturėsim, nes visi namo turėtų norėsim. Tai, ar yra dabar iš karto klausimų, man. Ar yra komandai pas jūs, pavyzdžiui, ar žiemą, ar kada, kad lengvos atletikos treneris dirbtų su jūs tai žaidėjukais? Čia ne į temą labai. Ne, bet taip paskui, sakai, žiemą. Aš čia be taktiką šneka, Mario, šiaip. Bet atsakyti, galim. A gali atsakyti. A turit savo lengvos atletikos trenerį? Čiuliuose jų yra nemažai gerų. Aišku, turi. Kad padėtų jo pažiūrėti. Jūs apie ką šnekat? Apie šių... Apie vaikiukus akademijos. Kaip? Negiržiu, jeigu galim tą garsą. Apie rinktinę? Nu, tai vis tiek. Šiuo metu ne. Neturiu. Viskas aiškiai. Gerai, tai tu krepšinės. Treneris klausimas, ką jūs patartumėt, jeigu neturiu galingų kraštinių saugų ir galingų polėjų? Kaip greit už atakuoti? Tai stiek, kurie turi dvėlą. Norėčiau atakuoti vis tiek. Greitai neišės, nes greitai neišės. Gerai, vyrai, už 10 minutų.